šiandien man gera. Koks vakaras ilgas, kaip šiandien man gera. O galbūt netraukim, o gal ir nereikia. Reikia. Nuskink savo lūpų, lapus pažymė. Aš padėsiu, jei pašauksite mane, tikrai padėsiu, jei galėsiu. Bambolėjo, bambolėja, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Aš norėjau, kad tu nors ant švenčių pareitum ir bent kartą sugrįžtum. Kodėl mane, aš stoviu uždarytas balkone, ir šalta čia. Montego Bay, santechniku aš dirbau mergiai, Montego Bay. Už tavo atsisėdė, už rankų susidė. Žemelė šventą bočią. Betski šau, visi žiūri, betski šau, betski šau.